learningphrases.com. Per favore, iscriviti al mio canale YouTube. Fallire un test. Не шлейките тесто. Не шлейките тесто. Не шлейките тесто. Rimanere in silenzio. Tilete. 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 Immaginare un mondo pacifico. Įsivaizduoti taikų pasaulį. Įsivaizduoti taikų pasaulį. Įsivaizduoti taikų pasaulį. Stampare un libro. Atspausdinti knygą. Atspausdinti knygą. Atspausdinti knygą. Soddisfare l'esigenza di un cliente. Patenkinti kliento poreikius. Patenkinti kliento poreikius. Patenkinti kliento poreikius. Attirare l'attenzione. Patraukti dėmesį. Patraukti dėmesį. Patraukti dėmesį. Esplorare il mondo. Keliauti po pasaulį. Keliauti po pasaulį. Keliauti po pasaulį. Concedere un prestito. Suteikti paskolą. Suteikti paskolą. Suteikti paskolą. Ritirare un'offerta. Atsiimti pasiūlymą. Atsiimti pasiūlymą. Atsiimti pasiūlymą. Avere un buon profumo. Skaniai kvepėti. Skaniai kvepėti. Skaniai kvepėti. Capire la mentalità. Suprasti mentalitetą. Suprasti mentalitetą. Suprasti mentalitetą.
Fondare un'azienda. Įkurti kompaniją. Įkurti kompaniją. Įkurti kompaniją. Aggiungere dello zucchero. Pridėti cukraus. Pridėti cukraus. Pridėti cukraus. Ignorare un messaggio. Ignoruoti žinutę. Ignoruoti žinutę. Ignoruoti žinutę. Cuocere il riso. Virti ryžius. Virti ryžius. Virti ryžius. Ordinare una pizza. Užsisakyti picą. Užsisakyti picą. Užsisakyti picą. Possedere una macchina. Turėti mašiną. Turėti mašiną. Turėti mašiną. Ricevere il premio Nobel. Gauti Nobelio premiją. Gauti Nobelio premiją. Gauti Nobelio premiją. Accendere il computer. Įjungti kompiuterį. Įjungti kompiuterį. Įjungti kompiuterį. Insegnare il tedesco. Mokyti vokiečių kalbos. Mokyti vokiečių kalbos. Mokyti vokiečių kalbos. Arrampicarsi su un albero. Lipti į medį. Lipti į medį. Lipti į medį. Pregare Dio. Melstis Dievui. Melstis Dievui. Melstis Dievui. Imitare qualcuno. Imituoti kažką. Imituoti kažką. Imituoti kažką.
Ignorare le conseguenze. Ignoruoti pasekmes. Ignoruoti pasekmes. Ignoruoti pasekmes. Dimenticare la password. Pamiršti slaptažodį. Pamiršti slaptažodį. Pamiršti slaptažodį. Non far del male a nessuno. Nieko nesužaloti. Nieko nesužaloti. Nieko nesužaloti. Sopravvivere a un terremoto. Išgyventi žemės drebėjimą. Išgyventi žemės drebėjimą. Išgyventi žemės drebėjimą. Comportarsi come un bambino. Elgtis kaip vaikui. Elgtis kaip vaikui. Elgtis kaip vaikui. Avere un cattivo odore. Smirdėti. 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 Disegnare un'immagine. Nupiešti piešinį. Nupiešti piešinį. Nupiešti piešinį. Rivolgersi ad un pubblico. Kreiptis į auditoriją. Kreiptis į auditoriją. Kreiptis į auditoriją. Essere in ritardo. Vėluoti. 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 Scrivere una email. Rašyti elektroninį laišką. Rašyti elektroninį laišką. Rašyti elektroninį laišką. Farsi da parte. Pasitraukti. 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 Aderire ad un partito politico. Prisijungti prie politinės partijos.
Prisijungti prie politinės partijos. Prisijungti prie politinės partijos. Pacificare una regione. Nuraminti regioną. Nuraminti regioną. Nuraminti regioną. Selezionare un'opzione. Pasirinkti. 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 Annunciare un nuovo prodotto. Paskelbti naują produktą. Paskelbti naują produktą. Paskelbti naują produktą. Cercare un file. Ieškoti failo. Ieškoti failo. Ieškoti failo. Accarezzare qualcuno. Ką nors paglostyti. Ką nors paglostyti. Ką nors paglostyti. Bere tè. Gerti arbatą. Gerti arbatą. Gerti arbatą. Convincere qualcuno a fare qualcosa. Įtikinti ką nors padaryti. Įtikinti ką nors padaryti. Įtikinti ką nors padaryti. Apparire in televisione. Pasirodyti televizijoje. Pasirodyti televizijoje. Pasirodyti televizijoje. Mettere in pausa la musica. Sustabdyti muziką. Sustabdyti muziką. Sustabdyti muziką. Morire di coronavirus. Mirti nuo koronaviruso. Mirti nuo koronaviruso. Mirti nuo koronaviruso. Vendere un prodotto. Parduoti produktą. Parduoti produktą. Parduoti produktą.
Esprimere un voto. Atiduoti balsą. Atiduoti balsą. Atiduoti balsą. Ballare con qualcuno. Šokti su kažkuo. Šokti su kažkuo. Šokti su kažkuo. Guardare avanti. Laukti. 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 Organizzare un progetto. Suorganizzuoti proiectą. Suorganizzuoti proiectą. Suorganizzuoti proiectą. Usare un telefono. Naudotis telefonu. Naudotis telefonu. Naudotis telefonu. Asciugare la biancheria. Džiovinti skalbinius. Džiovinti skalbinius. Džiovinti skalbinius. Predire il futuro. Nuspėti ateitį. Nuspėti ateitį. Nuspėti ateitį. Negare una richiesta. Atmesti prašymą. Atmesti prašymą. Atmesti prašymą. Urlare nel microfono. Rėkti į mikrofoną. Rėkti į mikrofoną. Rėkti į mikrofoną. Esercitarsi quotidianamente. Treniruotis kiekvieną dieną. Treniruotis kiekvieną dieną. Treniruotis kiekvieną dieną. Costruire un ponte. Pastatyti tiltą. Pastatyti tiltą. Pastatyti tiltą. Dire una bugia. Meluoti. Meluoti.
Meluoti. Dipingere un autoritratto. Nutapyti savo portretą. Nutapyti savo portretą. Nutapyti savo portretą. Far arrabbiare qualcuno. Nuliūdinti kažką. Nuliūdinti kažką. Nuliūdinti kažką. Avere una seconda possibilità. Gauti antrą šansą. Gauti antrą šansą. Gauti antrą šansą. Inviare un messaggio. Siūsti žinutę. Siūsti žinutę. Siūsti žinutę. Governare il mondo. Valdyti pasaulį. Valdyti pasaulį. Valdyti pasaulį. Raggiungere un obiettivo. Pasiekti tikslą. Pasiekti tikslą. Pasiekti tikslą. Sprecare soldi. Švaistyti pinigus. Švaistyti pinigus. Švaistyti pinigus. Sostenere un candidato. Paremti kandidatą. Paremti kandidatą. Paremti kandidatą. Giocare secondo le regole. Žaisti pagal taisykles. Žaisti pagal taisykles. Žaisti pagal taisykles. Mantenere l'equilibrio. Išlaikyti pusiausvyrą. Išlaikyti pusiausvyrą. Išlaikyti pusiausvyrą. Smettere di fumare. Mesti rūkyti. Mesti rūkyti. Mesti rūkyti. Portare a passeggio il cane. Vedžioti šunį. Vedžioti šunį.
Vedžioti šunį. Spiegare una barzelletta. Paaiškinti anekdotą. Paaiškinti anekdotą. Paaiškinti anekdotą. Dipendere da qualcosa. Nuo ko nors priklausyti. Nuo ko nors priklausyti. Nuo ko nors priklausyti. Salire a bordo di un aereo. Įlipti į lėktuvą. Įlipti į lėktuvą. Įlipti į lėktuvą. Segnare uno spartiacque. Būti lūžio tašku. Būti lūžio tašku. Būti lūžio tašku. Guadagnare soldi. Uždirbti pinigus. Uždirbti pinigus. Uždirbti pinigus. Infrangere una legge. Laužyti įstatymą. Laužyti įstatymą. Laužyti įstatymą. Toccare la sua pelle. Paliesti jos odą. Paliesti jos odą. Paliesti jos odą. Urlare un nome. Šaukti vardą. Šaukti vardą. Šaukti vardą. Portare gli occhiali. Nešioti akinius. Nešioti akinius. Nešioti akinius. Innamorarsi. Įsimylėti. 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 Causare problemi. Sukelti problemų. Sukelti problemų. Sukelti problemų. Catturare una farfalla. Pagauti drugelį.
Pagauti drugelį. Pagauti drugelį. Ingrandire una foto. Padidinti nuotrauką. Padidinti nuotrauką. Padidinti nuotrauką. Perseguire un obiettivo. Siekti tikslo. Siekti tikslo. Siekti tikslo. Sentire la mancanza di qualcuno. Pasiilgti kažko. Pasiilgti kažko. Pasiilgti kažko. Scrivere una parola. Užrašyti žodį. Užrašyti žodį. Užrašyti žodį. Dare il benvenuto a qualcuno. Pasveikinti ką nors. Pasveikinti ką nors. Pasveikinti ką nors. Seguire il tuo cuore. Klausyti širdies. Klausyti širdies. Klausyti širdies. Misurare la pressione sanguigna. Matuoti kraujo spaudimą. Matuoti kraujo spaudimą. Matuoti kraujo spaudimą. Vincere le elezioni. Laimėti rinkimus. Laimėti rinkimus. Laimėti rinkimus. Eliminare un file o una cartella. Ištrinti failą ar aplanką. Ištrinti failą ar aplanką. Ištrinti failą ar aplanką. Costringere qualcuno a fare qualcosa. Priversti ką nors padaryti. Priversti ką nors padaryti. Priversti ką nors padaryti. Sopportare un rischio. Prisiimti riziką. Prisiimti riziką.
Prisiimti riziką. Ascoltare attentamente. Atidžiai klausyti. Atidžiai klausyti. Atidžiai klausyti. Invitare qualcuno a una festa. Pakviesti ką nors į vakarėlį. Pakviesti ką nors į vakarėlį. Pakviesti ką nors į vakarėlį. Imparare il tedesco. Išmokti vokiečių kalbą. Išmokti vokiečių kalbą. Išmokti vokiečių kalbą. Scegliere un'opzione. Pasirinkti variantą. Pasirinkti variantą. Pasirinkti variantą. Andare in bicicletta. Važiuoti dviračiu. Važiuoti dviračiu. Važiuoti dviračiu. Godersi il momento. Mėgautis akimirką. Mėgautis akimirką. Mėgautis akimirką. Dare da mangiare ad un animale. Maitinti gyvūną. Maitinti gyvūną. Maitinti gyvūną. Comportarsi come un adulto. Vaidinti suaugusį. Vaidinti suaugusį. Vaidinti suaugusį. Offrire una tazza di caffè. Pasiūlyti puodelį kavos. Pasiūlyti puodelį kavos. Pasiūlyti puodelį kavos. Promettere di aiutare. Pažadėti padėti. Pažadėti padėti. Pažadėti padėti. Studiare tutta la notte. Mokytis visą naktį. Mokytis visą naktį. Mokytis visą naktį.
Gestire una squadra. Vadovauti komandai. Vadovauti komandai. Vadovauti komandai. Iniziare a capire. Pradėti suprasti. Pradėti suprasti. Pradėti suprasti. Sequestrare armi da fuoco illegali. Paimti nelegalius šaunamuosius ginklus. Paimti nelegalius šaunamuosius ginklus. Paimti nelegalius šaunamuosius ginklus. Diventare avvocato. Tapti advokatu. Tapti advokatu. Tapti advokatu. Annaffiare le piante. Laistyti augalus. Laistyti augalus. Laistyti augalus. Correre una maratona. Bėgti maratoną. Bėgti maratoną. Bėgti maratoną. Avvicinarsi a un cane. Prieiti prie šuns. Prieiti prie šuns. Prieiti prie šuns. Scaricare una canzone. Atsisiųsti dainą. Atsisiųsti dainą. Atsisiųsti dainą. Completare un'attività in 7 giorni. Atlikti užduotį per 7 dienas. Atlikti užduotį per 7 dienas. Atlikti užduotį per 7 dienas. Implorare pietà. Maldauti pasigailėjimo. Maldauti pasigailėjimo. Maldauti pasigailėjimo. Rimanere in vita. Išlikti gyvam. Išlikti gyvam.
išlikti gyvam. Tagliarsi le unghie delle mani. Kirpti nagus. Kirpti nagus. Kirpti nagus. Leggere una lettera. Skaityti laišką. Skaityti laišką. Skaityti laišką. Giustificare qualcosa. Kažką pateisinti. Kažką pateisinti. Kažką pateisinti. Cambiare il mondo. Pakeisti pasaulį. Pakeisti pasaulį. Pakeisti pasaulį. Inquinare l'aria. Teršti orą. Teršti orą. Teršti orą. Prendere un taxi. Išsikviesti taksi. Išsikviesti taksi. Išsikviesti taksi. Bollire le uova. Virti kiaušinius. Virti kiaušinius. Virti kiaušinius. Creare un file. Sukurti failą. Sukurti failą. Sukurti failą. Arrestare un criminale. Suimti nusikaltėlį. Suimti nusikaltėlį. Suimti nusikaltėlį. Concludere un contratto. Sudaryti sutartį. Sudaryti sutartį. Sudaryti sutartį. Digerire il cibo. Virškinti maistą. Virškinti maistą. Virškinti maistą. Credere in Dio. Tikėti Dievu. Tikėti Dievu. Tikėti Dievu. Fare una domanda.
Klausti klausimą. Klausti klausimą. Klausti klausimą. Bandire gli spiriti cattivi. Išvaryti blogas dvasias. Išvaryti blogas dvasias. Išvaryti blogas dvasias. Dichiarare guerra. Paskelbti karą. Paskelbti karą. Paskelbti karą. Organizzare un matrimonio. Planuoti vestuves. Planuoti vestuves. Planuoti vestuves. Desiderare qualcuno. Norėti ko nors. Norėti ko nors. Norėti ko nors. Aspettarsi il peggio. Tikėtis blogiausio. Tikėtis blogiausio. Tikėtis blogiausio. Portare con sé una pistola. Nešiotis ginklą. Nešiotis ginklą. Nešiotis ginklą. Contenere glutine. Turėti glitimo. Turėti glitimo. Turėti glitimo. Chiudere la porta. Uždaryti duris. Uždaryti duris. Uždaryti duris. Collezionare francobolli. Rinkti pašto ženklus. Rinkti pašto ženklus. Rinkti pašto ženklus. Non lasciare indietro nessuno. Nieko nepalikti už nugaryje. Nieko nepalikti už nugaryje. Nieko nepalikti už nugaryje. Nieko
Scavare una buca nel terreno. Iškasti duobę. Iškasti duobę. Iškasti duobę. Mantenere una promessa. Įvykdyti pažadą. Įvykdyti pažadą. Įvykdyti pažadą. Prestare denaro. Paskolinti pinigų. Paskolinti pinigų. Paskolinti pinigų. Rispondere a una domanda. Atsakyti į klausimą. Atsakyti į klausimą. Atsakyti į klausimą. Condividere una stanza. Dalytis kambariu. Dalytis kambariu. Dalytis kambariu. Moltiplicare gli sforzi. Įdėti daugiau pastangų. Įdėti daugiau pastangų. Įdėti daugiau pastangų. Confiscare qualcosa. Confiscuoti kažką. Confiscuoti kažką. Confiscuoti kažką. Trovare una risposta alla domanda. Rasti atsakymą į klausimą. Rasti atsakymą į klausimą. Rasti atsakymą į klausimą. Vivere a Berlino. Gyventi Berlyne. Gyventi Berlyne. Gyventi Berlyne. Affrontare alcune difficoltà. Susidurti su sunkumais. Susidurti su sunkumais. Susidurti su sunkumais. Costare una fortuna. Daug kainuoti. Daug kainuoti. Daug kainuoti. Resistere alla tentazione.
Atsispirti pagundai. Atsispirti pagundai. Atsispirti pagundai. Risolvere il problema. Išspręsti problemą. Išspręsti problemą. Išspręsti problemą. Non mollare mai. Niekada nepasiduoti. Niekada nepasiduoti. Niekada nepasiduoti. Compilare un modulo. Užpildyti formą. Užpildyti formą. Užpildyti formą. Staccare la spina. Ištraukti kištuką. Ištraukti kištuką. Ištraukti kištuką. Discutere un argomento. Diskutuoti tam tikrą temą. Diskutuoti tam tikrą temą. Diskutuoti tam tikrą temą. Sostenere i genitori. Paremti tėvus. Paremti tėvus. Paremti tėvus. Pensare a qualcosa. Galvoti apie kažką. Galvoti apie kažką. Galvoti apie kažką. Governare un paese. Valdyti šalį. Valdyti šalį. Valdyti šalį. Cantare una canzone. Dainuoti dainą. Dainuoti dainą. Dainuoti dainą. Attraversare la strada. Pereiti per gatvę. Pereiti per gatvę. Pereiti per gatvę. Fornire un incentivo. Paskatinti. Paskatinti. Paskatinti.
Affondare una barca. Paskandinti valtį. Paskandinti valtį. Paskandinti valtį. Attaccare qualcuno. Užpulti kažką. Užpulti kažką. Užpulti kažką. Sollevare pesi. Kilnoti svorius. Kilnoti svorius. Kilnoti svorius. Trasferire un file. Perkelti failą. Perkelti failą. Perkelti failą. Vestirsi come una principessa. Rengtis kaip princesė. Rengtis kaip princesė. Rengtis kaip princesė. Rapinare una banca. Apvogti banką. Apvogti banką. Apvogti banką. Accettare un invito. Priimti kvietimą. Priimti kvietimą. Priimti kvietimą. Prevedere il tempo atmosferico. Numatyti orus. Numatyti orus. Numatyti orus. Inginocchiarsi. Atsiklaupti. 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 Dirigere un'orchestra. Diriguoti orchestrui. Diriguoti orchestrui. Diriguoti orchestrui. Ripetere la frase. Pakartoti sakinį. Pakartoti sakinį. Pakartoti sakinį. Venire a un giudizio affrettato. Prieiti prie išvadų. Prieiti prie išvadų.
prieiti prie išvadų. Prendere lezioni di pianoforte. Lankyti pianino pamokas. Lankyti pianino pamokas. Lankyti pianino pamokas. Mettere sotto accusa un presidente. Apkaltinti prezidentą. Apkaltinti prezidentą. Apkaltinti prezidentą. Svuotare un bicchiere. Ištuštinti stiklinę. Ištuštinti stiklinę. Ištuštinti stiklinę. Dichiararsi colpevole. Pripažinti kaltu. Pripažinti kaltu. Pripažinti kaltu. Insultare qualcuno. Ką nors įžeisti. Ką nors įžeisti. Ką nors įžeisti. Rubare un diamante. Pavogti deimantą. Pavogti deimantą. Pavogti deimantą. Identificare il sospetto. Atpažinti įtariamąjį. Atpažinti įtariamąjį. Atpažinti įtariamąjį. Picchiare qualcuno. Sumušti kažką. Sumušti kažką. Sumušti kažką. Tradurre un documento. Išversti dokumentą. Išversti dokumentą. Išversti dokumentą. Lottare per la giustizia. Kovoti už teisingumą. Kovoti už teisingumą. Kovoti už teisingumą. Pulire il bagno. Valyti vonios kambarį. Valyti vonios kambarį. Valyti vonios kambarį. Ammirare qualcuno. Kažkuo žavėtis. Kažkuo žavėtis.
Kažkuo žavėtis. Dare un consiglio. Patarti. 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 Indovinare l'età di una persona. Spėti žmogaus amžių. Spėti žmogaus amžių. Spėti žmogaus amžių. Sposare una donna. Susituokti su moterimi. Susituokti su moterimi. Susituokti su moterimi. Mangiare una mela. Valgyti obolį. Valgyti obolį. Valgyti obolį. Distruggere qualcosa. Kažką sunaikinti. Kažką sunaikinti. Kažką sunaikinti. Decidere di fare qualcosa. Nuspręsti kažką daryti. Nuspręsti kažką daryti. Nuspręsti kažką daryti. Fare un aeroplano di carta. Lankstyti popierinį lėktuvėlį. Lankstyti popierinį lėktuvėlį. Lankstyti popierinį lėktuvėlį. Essere d'accordo con qualcuno. Sutikti su kažkuo. Sutikti su kažkuo. Sutikti su kažkuo. Sfidare qualcuno. Mesti kam nors iššūkį. Mesti kam nors iššūkį. Mesti kam nors iššūkį. Guidare una macchina. Vairuoti mašiną. Vairuoti mašiną. Vairuoti mašiną. Dividere una torta in fette. Torta padalyti į gabalus. Torta padalyti į gabalus. Torta padalyti į gabalus. Passare un esame. Išlaikyti egzaminą.
išlaikyti egzaminą. Išlaikyti egzaminą. Bussare alla porta. Belstis į duris. Belstis į duris. Belstis į duris. Uccidere una mosca. Nužudyti musę. Nužudyti musę. Nužudyti musę. Sellare un cavallo. Pakinkyti arklį. Pakinkyti arklį. Pakinkyti arklį. Scansionare il tuo passaporto. Skanuoti pasą. Skanuoti pasą. Skanuoti pasą. Vergognarsi. Jausti gėdą. Jausti gėdą. Jausti gėdą. Abbracciare un amico. Apkabinti draugą. Apkabinti draugą. Apkabinti draugą. Rispettare le altre religioni. Gerbti kitas religijas. Gerbti kitas religijas. Gerbti kitas religijas. Condurre un sondaggio. Atlikti apklausą. Atlikti apklausą. Atlikti apklausą. Tingere i miei capelli. Dažytis plaukus. Dažytis plaukus. Dažytis plaukus. Descrivere una persona. Apibūdinti žmogų. Apibūdinti žmogų. Apibūdinti žmogų. Ammettere un errore. Pripažinti klaidą. Pripažinti klaidą.
Pripažinti klaidą. Calcolare il margine di profitto. Skaičiuoti pelną. Skaičiuoti pelną. Skaičiuoti pelną. Fare un favore a qualcuno. Padaryti paslaugą. Padaryti paslaugą. Padaryti paslaugą. Nascondersi nella foresta. Slėptis miške. Slėptis miške. Slėptis miške. Formare un governo. Formuoti vyriausybę. Formuoti vyriausybę. Formuoti vyriausybę. Addormentarsi. Užmigti. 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 Ricostruire la città. Atstatyti miestą. Atstatyti miestą. Atstatyti miestą. Prendere peso. Priaugti svorio. Priaugti svorio. Priaugti svorio. Ritornare a casa. Grįžti namo. Grįžti namo. Grįžti namo. Ridurre la disoccupazione. Sumažinti nedarbą. Sumažinti nedarbą. Sumažinti nedarbą. Cogliere un'occasione. Pasinaudoti proga. Pasinaudoti proga. Pasinaudoti proga. Raggiungere l'obiettivo. Pasiekti tikslą. Pasiekti tikslą. Pasiekti tikslą. Liberare un ostaggio. Paleisti įkaitą. Paleisti įkaitą.
Paleisti įkaitą. Formare un dipendente. Apmokyti darbuotoją. Apmokyti darbuotoją. Apmokyti darbuotoją. Guadagnare fiducia. Įgauti pasitikėjimo. Įgauti pasitikėjimo. Įgauti pasitikėjimo. Organizzare un incontro. Suorganizuoti susitikimą. Suorganizuoti susitikimą. Suorganizuoti susitikimą. Partecipare a una riunione. Dalyvauti susitikime. Dalyvauti susitikime. Dalyvauti susitikime. Baciare una rana. Pabučiuoti varlę. Pabučiuoti varlę. Pabučiuoti varlę. Tradire qualcuno. Išduoti ką nors. Išduoti ką nors. Išduoti ką nors. Lavorare in una fabbrica. Dirbti fabrike. Dirbti fabrike. Dirbti fabrike. Accompagnare qualcuno all'aeroporto. Palydėti ką nors į oro uostą. Palydėti ką nors į oro uostą. Palydėti ką nors į oro uostą. Mantenere un segreto. Laikyti paslaptį. Laikyti paslaptį. Laikyti paslaptį. Morire giovane. Mirti jaunam. Mirti jaunam. Mirti jaunam. Parlare una lingua. Kalbėti kalba. Kalbėti kalba. Kalbėti kalba. Perdonare qualcuno. Atleisti kam nors. Atleisti kam nors. Atleisti kam nors.
Volare sulla luna. Skristi į mėnulį. Skristi į mėnulį. Skristi į mėnulį. Confondere qualcuno con qualcun altro. Kažką su kažkuo supainioti. Kažką su kažkuo supainioti. Kažką su kažkuo supainioti. Rinunciare alla violenza. Atsisakyti smurto. Atsisakyti smurto. Atsisakyti smurto. Proteggere un testimone. Apsaugoti liudininką. Apsaugoti liudininką. Apsaugoti liudininką. Scoprire la verità. Sužinoti tiesą. Sužinoti tiesą. Sužinoti tiesą. Gestire un'azienda. Vadovauti kompanijai. Vadovauti kompanijai. Vadovauti kompanijai. Addebitare una commissione. Imti mokestį. Imti mokestį. Imti mokestį. Chiedere scusa a qualcuno per qualcosa. Atsiprašyti dėl kažko. Atsiprašyti dėl kažko. Atsiprašyti dėl kažko. Donare il sangue. Aukoti kraujo. Aukoti kraujo. Aukoti kraujo. Candidarsi per un posto di lavoro. Kreiptis dėl darbo. Kreiptis dėl darbo. Kreiptis dėl darbo. Chiamare un'ambulanza. Iškviesti greitąją pagalbą. Iškviesti greitąją pagalbą. Iškviesti greitąją pagalbą. Acquistare un libro. Pirkti knygą.
Pirkti knygą. Pirkti knygą. Prendere una pausa. Pasiimti pertrauką. Pasiimti pertrauką. Pasiimti pertrauką. Mordere qualcuno. Įkasti kažkam. Įkasti kažkam. Įkasti kažkam. Invidiare qualcuno per qualcosa. Kažkam kažko pavydėti. Kažkam kažko pavydėti. Kažkam kažko pavydėti. Sbattere la porta. Trenkti duris. Trenkti duris. Trenkti duris. Lavarsi i denti. Valytis dantis. Valytis dantis. Valytis dantis. Salvare una vita. Išgelbėti gyvybę. Išgelbėti gyvybę. Išgelbėti gyvybę. Piangere come un bambino. Verkti kaip vaikui. Verkti kaip vaikui. Verkti kaip vaikui. Importare merci da un altro paese. Importuoti prekes iš kitos valstybės. Importuoti prekes iš kitos valstybės. Importuoti prekes iš kitos valstybės. Guardare un film. Žiūrėti filmą. Žiūrėti filmą. Žiūrėti filmą. Esprimere un'opinione su qualcosa. Pareikšti nuomonę apie ką nors. Pareikšti nuomonę apie ką nors. Pareikšti nuomonę apie ką nors. Lanciare una pietra. Mesti akmenį. Mesti akmenį. Mesti akmenį.
Prendere una decisione. Apsispręsti. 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 Evitare problemi. Vengti problemų. Vengti problemų. Vengti problemų. Fare in fretta. Skubėti. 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 Umiliare qualcuno. Kažką pažeminti. Kažką pažeminti. Kažką pažeminti. Festeggiare un compleanno. Švęsti gimtadienį. Švęsti gimtadienį. Švęsti gimtadienį. Ispirare gli altri. Įkvėpti kitus. Įkvėpti kitus. Įkvėpti kitus. Riparare un'auto. Remontuoti automobilį. Remontuoti automobilį. Remontuoti automobilį. Andarsene. Nueiti. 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 Perdere il controllo. Prarasti controlla. Prarasti controlla. Prarasti controlla. Tenersi per mano. Laikytis rankomis. Laikytis rankomis. Laikytis rankomis. Appartenere a un gruppo. Priklausyti grupei. Priklausyti grupei. Priklausyti grupei. Collaborare con la polizia. Bendradarbiauti su policija. Bendradarbiauti su policija.
Bendradarbiauti su policija. Fidarsi di un amico. Pasitikėti draugu. Pasitikėti draugu. Pasitikėti draugu. Iscriversi a un canale YouTube. Užsiprenumeruoti YouTube kanalą. Užsiprenumeruoti YouTube kanalą. Užsiprenumeruoti YouTube kanalą. Permettere a qualcuno di fare qualcosa. Leisti kažką daryti. Leisti kažką daryti. Leisti kažką daryti. Stringersi la mano. Spausti ranką. Spausti ranką. Spausti ranką. Decorare la tua stanza. Dekoruoti savo kambarį. Dekoruoti savo kambarį. Dekoruoti savo kambarį. Salutare un nuovo vicino. Pasveikinti naują kaimyną. Pasveikinti naują kaimyną. Pasveikinti naują kaimyną. Educare se stessi. Šviesti save. Šviesti save. Šviesti save. Parlare di qualcosa. Kalbėti apie kažką. Kalbėti apie kažką. Kalbėti apie kažką. Soffrire di depressione. Turėti depresiją. Turėti depresiją. Turėti depresiją. Incontrarsi di persona. Susitikti. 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 Aprire la finestra. Atidaryti langą. Atidaryti langą. Atidaryti langą.
Applaudire qualcuno. Kam nors ploti. Kam nors ploti. Kam nors ploti. Friggere un uovo. Kepti kiaušinį. Kepti kiaušinį. Kepti kiaušinį. Aiutare qualcuno. Padėti kam nors. Padėti kam nors. Padėti kam nors. Non ferire nessuno. Ką nors skaudinti. Ką nors skaudinti. Ką nors skaudinti. Copiare un file. Kopijuoti failą. Kopijuoti failą. Kopijuoti failą. Confessare un crimine. Prisipažinti atlikus nusikaltimą. Prisipažinti atlikus nusikaltimą. Prisipažinti atlikus nusikaltimą. Accendere una candela. Uždegti žvakę. Uždegti žvakę. Uždegti žvakę. Escludere qualcuno da un gruppo. Pašalinti ką nors iš grupės. Pašalinti ką nors iš grupės. Pašalinti ką nors iš grupės. Seppellire qualcuno. Palaidoti kažką. Palaidoti kažką. Palaidoti kažką. Acquisire conoscenza. Įgyti žinių. Įgyti žinių. Įgyti žinių. Obbedire alla legge. Paklusti įstatymui. Paklusti įstatymui. Paklusti įstatymui. Impazzire. Išprotėti.
Išprotėti. Išprotėti. Mungere una mucca. Melžti karvę. Melžti karvę. Melžti karvę. Trasferirsi a Parigi. Kraustytis į Paryžių. Kraustytis į Paryžių. Kraustytis į Paryžių. Contare fino a 10. Skaičiuoti iki 10. Skaičiuoti iki 10. Skaičiuoti iki 10. Come incoraggiare qualcuno a mangiare sano? Kaip ką nors įkalbinti maitintis sveikai? Kaip ką nors įkalbinti maitintis sveikai? Kaip ką nors įkalbinti maitintis sveikai? Finire per primo. Baigti pirmam. Baigti pirmam. Baigti pirmam. Discutere con l'insegnante. Ginčytis su mokytoju. Ginčytis su mokytoju. Ginčytis su mokytoju. Opprimere il popolo. Engti žmonės. Engti žmonės. Engti žmonės. Avere mal di testa. Turėti galvos skausmą. Turėti galvos skausmą. Turėti galvos skausmą. Viaggiare all'estero. Keliauti į užsienį. Keliauti į užsienį. Keliauti į užsienį. Non sapere niente. Nieko nežinoti. Nieko nežinoti. Nieko nežinoti. learningphrases.com. Per favore, iscriviti al mio canale YouTube.